Europos žmogaus teisų teismas pripažino, kad Lenkijoje veikė slapti amerikiečių centrinės žvalgybos valdybos kalėjimai. Ten buvo kalinami ir tardomi terorizmu įtariami asmenys. Pasak teismo Strasbūre, Lenkija pažeidė Europos žmogaus teisų konvenciją, tardant naudoti metodai, kurie prilygsta kankinimui. Lenkijos vyriausybei nurodyta dviem asmenims sumokėti po 100 tūkstančių eurų kompensacijos. Nustatyta, kad Lenkija su amerikiečių žvalgybininkais bendradarbiavo nuo 2002 metų. Neva šalyje ilgiau nei pusę metų buvo laikomi du įtariamieji iš Palestinos ir Saudo Arabijos. Anksčiau skelbta, kad slapti kalėjimai veikia ir Lietuvoje bei Rumunijoje. Šiom šalims Strasbūro teisme taip pat pateikti kaltinimai. Tikrai nuraminti Lietuvos piliečius, jog mes nekalbame apie tuos asmenys, kurie kelia didžiulę grėsmę, kurie būtų įkalinti kalėjimuose Lietuvoje. Mes kalbame apie tuos žmonės, kurie prašys laisvą valią politinių prieglapščių. Ir mes, kaip atsakinga šalis, kaip Jungtinių Amerikos valstijų draugė, kaip šalis, kuri vertina žmogaus teises, esame pasiruošę svarstyti tokį asmenų prašymą jiems suteikti politinį prieglobstį, remiantis Lietuvos nacionalinės aktais. Gruodžio 22 dieną Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas paskelbė išvadas dėl Jungtinių Amerikos valstijų centrinės žvalgybos valdybos kalėjimo Lietuvoje buvimo. Komisijos pirmininko teigimo tyrimas atskleidė, jog sąlygos kalėjimo egzistuoti buvo. O Antaviliuose esantis pastatas kalėjimui pradėtas ruošti 2004 metais. Iš komiteto surinktos informacijos paaiškėjo, jog ten buvo įrengtos dviejos asmenims kalintis skirtos patalpos. Galimybių įvežti kalinius taip pat būta. Komitetas konstatuoja, kad sąlygos pervežimui buvo, tačiau ar per Lietuvos teritoriją buvo pervežami, įvežti, išvežti, CSŽV sulaikyti asmenys, mes nenustatėm. VSD generalinio direktoriaus pavaduotojas Dabašinskas su generalinio direktoriaus Arvydo Pociaus žinia mažiausiai du kartus sudarė galimybę JAV pareigūnams nekliudomai patekti prie orlaivių. Be to mažiausiai vieną kartą sąmoningai apribotos valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnų galimybės atlikti orlaivį patikrinimą. Išvadose teigiama, kad Vilniaus tarptautiniame oro uoste leidosi du su CŽV susiję orlaiviai, dar trys leidosi Palangos oro uoste. Orlaiviai išvengė ir muitinės patikros, išvengė ir valstybės sienos tarnybos pareigūnų patikros. Sakysim, 2005 metų vasario mėnesį skrido 5 keleiviai. Vainius Dabašinskas savo paaiškinimuose keleivių neminėjo. Muitinis patikrinimas orlaivio nebuvo atliktas. Jis mini, kad buvo iškraunami kažkokie kroviniai, bet muitinė jokių žinių apie jokius krovinius neturi. Komisijos duomenimis apie tai žinojo buvę Valstybės saugumo departamento vadovai Mečys Laurinkus ir Arvydas Pocius, taip pat VSD generalinio direktoriaus pavaduotojas Dainius Dabašinskas. Tačiau apie tai nebuvo informuotas nei vienas aukštesnio rango pareigūnas, juolab tuometinis šalies vadovas. Dėl to generalinė prokuratūra ketina pradėti tyrimą, ar šie asmenys nepiknaudžiavo tarnybinę padėtimi ir nevyžiavo. Gvantanamo įlankoje Jungtinėms Amerikos valstijoms priklausantis kalėjimas yra jautri tema. JAV kariuomenė davė leidimą naudoti šią filmuotą medžiagą, o žurnalistų ekskursija karinių jūrų pajėgų bazėje buvo griežtai prižiūrima. Kai kurie aukšti Gvantanamo kalėjime dirbantis karininkai teigia, kad kartais kritika šios vietos atžvilgių neturi jokio pagrindo. Kai kurie žmonės turi klaidingą nuomonę apie Gvantanamą. Tai faktas, aš manau, bet kuris atvyksta čia ir apžiūri infrastruktūrą, bei tikrai supranta, kas čia vyksta, gali ginčytis dėl politikos, dėl kurios jie čia atsidūrė, ar teisinių sulaikymo pagrindų. Bet sulaikymo sąlygos čia yra neginčiamos. Jos yra pasaulinės klasės, saugios ir humaniškos. Šiuo metu apie 250 Al-Qaida įtariamųjų yra Gvantanamo sulaikymo centre, kuris pradėjo veikti netrukus po 2001 rugsėjo 11-osios teroristinių išpolių. Kalėjime yra kelios skirtingos saugumo lygio stovyklos. Ketvirtos stovyklos gyventojai yra paklusniausi ir geriausiai laikosi stovyklos taisyklių, todėl jie gauna daugiau privilegijų. Vis dėlto Gvantanamo įlankoje esančią stovyklą daugelis laiko dėme JAV žmogaus teisių įrašę. Nuo 2002 metų, kai buvo atidaryta stovykla, čia kalėjo 750 žmonių. Daugelis jų buvo sulaikyti per valymus arba įskusti už premijas.
Daugeliu ne pirmus metus Gvantaname kalinčiųjų nepateikti jokie kaltinimai ir neįvyko jų teismo procesai. Kaltinimai dėl kankinimų dar labiau sugadino JAV tarptautinę reputaciją. Naujai išrinktas JAV prezidentas Barackas Obama pažadėjo uždaryti stovyklą ir panaikinti Džordžo Bušo patvirtintą už įprastinės teisinės sistemos rėmų veikiančių tribunolų sistemą.